Zombis. Mitologijos ar fantastikos kūrinių būtybė prisikėlęs negyvėlis. Pavadinimas kilęs iš JAV pietų, kur vergai užsiimdavo vėl dėl. Haičio zombiai. Zombių pasaulio centru laikomas Haitis, sala Vestindijoje. Čia buvę valstiečiai tiki, kad piktieji burtininkai bokorai gali atgaivinti mirusius artimuosius ir grąžinti juos į gyvenimą, tačiau atgaivinti jie būna tarsi nemastančios marionetės. Kalbama, kad tokius nelaiminguosius bokorai išnaudoja kaip savo vergus. Karibų jūros baseino gyventojai iš tikrųjų tiki, kad zombiai egzistuoja ir kad juos galima sutikti vaikštančius gatvėmis. Kai kurie teigia pažįstantys savo šeimos narių ar draugų, kurie esą buvo paversti zombiais. Norėdami apsidrausti, daugelis neturtingų valstiečių ant savo artimųjų kapų uždeda sunkias akmens plokštes, kad bokorai negalėtų pagrobti jų kūnų. 1937 metais Zeoeranė Ale Hurston, tyrinėdama Haičio folklorą, užrašė istoriją apie kaimelyje pastebėtą moterį. Viena vietinių šeima teigia, kad moteris yra jų giminaitė, kuri mirė ir buvo palaidota 1907 metais. Po kelių dešimtmečių etnobotanikas W.D. Edavis išleido dvi knygas, kuriuose buvo pristatytas jo požiūris apie tai, kaip žmonės galėtų būti paverčiami zombiais. Jo nuomone, gyvas žmogus gali būti paversta zombiu, jei jo kraujotakos sistema patenka specialios sudėties milteliai. Miltelius galėtų sudaryti tetrodotoksinas, randamas tam tikros rūšies žuvyse, ir narkotinės medžiagos, randamos durnaropėse. Tetrodotoksinas sukelia raumenų paralyžių, papildomos medžiagos, įeinančios į miltelių sudėtį, galėtų sulėtinti metabolizmą ir širdies ritmą. Tokios būsenos žmogų nenaudojant specialios medicininės įrangos būtų sunku atskirti nuo mirusio. Žmogų palaidojus bokoras galėtų jį iškasti ir atgaivinti. Dėl smegenų pažeidimų, atsiradusių esant deguonies trūkumui ir narkotinių medžiagų, duodamų prikeltam žmogui, šis neatgautų sveiko proto ir bokoras galėtų jį valdyti. Knygose aprašytas zombifikavimo procesas yra kritikuojamas dėl daugelio netikslumų ir eksperimentinių duomenų trūkumo. Zombių atsiradimą paaiškinti yra iškelta ir kitų hipotezių, pavyzdžiui, zombiais galėjo būti laikomi įvairių psichinių ligų turintys žmonės. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.